Tai sveiki visi, dar kartą prisijungę prie Vilkų gaujos podcasto. Šiandien pas mus svečiuose vėl Dainius, kripto žmogus. Kalbėsime vėl apie aną tą virtualų į pinigų pasaulį. Tai epizodas numeris 6, tuo pačiu numeris 2 su Dainium. Tai sveikas Dainiau. Sveiki visi, sveikas Robertai. Va, tai... Šiandieną gal pradėkim nuo klausimo tokio egzistencinio, ar kriptovaliutos tavo manimu ir ekspertų manimu turi ateitį. Iš tiesų, tai klausimas labai platus yra ir be jokios abejonės, kad turi ateitį. Ar vienokią formą, ar kitokią, ar tai bus reguliuojama rinka ar nereguliuojama, bet ateitis be jokios abejonės jau nebepriklauso nuo pačių reguliuotojų iš esmės. Tai dabar žiūrint į pačią kriptovaliutų kapitalizaciją, tai reiškia visa vertė, kiek tos kriptovaliutos vertos yra. Tai šiai dienai yra 1,82 trilijono vertė. Tai taip sunku truputėlį gal suvokti mastą tokį, tai skaičius su 12 nulių. Čia kaip nors ten, kiek tūkstančių milijonų, sakyk, ar kaip čia... Čia palauk, milijonas šešinumai, tai įsivaizduokim, čia 12 milijonų. Tai yra milijonas, milijardas ir jau tada trilijonas. Trilijonas. Tai va, beveik 2 trilijonai ir visai nesiniai yra buvo 3 trilijonai. Tai čia iš tikrųjų yra kosminiai pinigai ir nekreip dėmesio į šitą rinką, tai yra, nu... Kvaila, turbūt reikėtų kreipti tą dėmesį. Nu, negalima nekreipti. Ir va, tai iš esmės reikėtų pirmiausia, kas nelabai susidūrė su tom kriptovaliutom, pasakyti, kas tai yra. Tai iš esmės pats tas sudurtinis žodis kriptovaliuta. Tai kripto, kaip mes turbūt įsivaizduojam visi, tai yra kažkoks šifras. Tai jeigu prisimena, enigma tokia buvo vokiečių antrame pasaulinėme kare, buvo tokia mašinėlė šifravimo, tai va, maždaug įsivaizduot, kas tai yra, tai kažkokia koduota skaitmeninis kažkoks tai blokas ir pavadintas valiuta, tai iš esmės tai pinigų atitikmuo. Ir kuo jisai išskirtinis yra, tai kriptovaliuta tai yra, veiksmas vyksta į vieną pusę. Tai reiškia, pavyzdžiui, bitkoino atveju, tai tu negali pakeisti praeities. Reiškia, jeigu įvyko sandėris, viskas, niekas neturi tokios galės užtrinti, pakeisti, ar kažkaip tai paveikti, kaip atšaukti, viskas. Kryptis yra viena pusė. Tai ar tas turi ateitį? Aš manau, kad visi pagrindiniai dabartiniai šitų lyderiaujančių kompanijų vadovai, kaip Airbnb, PayPal'o, eBay'aus, Twitter'o, Facebook'o, čia... Reikėtų turbūt vardinti, tai visi pasisako, Visa, Mastercard, tai visi pasisako už kriptovaliutų adaptavimą į savo sistemą. Tai netgi Airbnb, šitas apgyvendinimo gigantas, kaip turbūt žinot visi, ne šitą. Taip. Tai pagrindinis dabar yra jų akcentas, kad kaip adaptuoti kriptovaliutos apmokėjimo funkciją savo veikloje. Tai iš tiesų nekreipti į tai dėmesio, tai yra neįmanoma. Nu, čia irgi jie skuba būti pirmieji, kas pirmesnis, tas gudresnis, kaip sakoma. Tu turi pirmas adaptuoti, kai jau matai, kad nebeišvengiama, tai yra tikriausiai taip. Be abejo, ir tik tai konkurentai kažkurie tai pirmi padaro, tai aš net nebijoju, va, tai Airbnb šitą visą užsuko tokį, kaip pasakyti, judesi, tai greitai pamatysim ir Booking'o kažkokie irgi atsakymai. Tai kaip. Tikriausiai. Nes tiesiog tai yra labai paprasta. Tai va labai vieną pavyzdį įdomų tokį užsirašiau. Rusijoje dabar žinom, kas čia vyksta, visus blokuoja tos milijardierius. Tai yra toks Michailas Fridmanas. Mhm. Tai jo turtas vertinamas yra 10 milijardų dolerių. Jis tai gyvena Anglijoje ir visas tas turtas jo buvo užblokuotas, sąskaitos areštuotos, išaldyta ir žmogus liko be nieko. Tai vat Londone gyvena ir dabar jam tenka pildyti pašalpos prašymus, įrodyti, kad jam reikia tų pinigų, tai ir gauna 2,5 tūkstančio svarų pašalpų. Tai vat, įsivaizduokim, kaip kriptovaliutos iš tikrųjų suteikia tokį privalumą prieš tuos tradicinius pinigus, kad jeigu tai yra decentralizuota kažkokia kriptovaliuta, tai jos neįmanoma užblokuoti iš esmės.
Ne, tai va, ne, šituo atveju, jeigu būtų bitkoinė, negalėtų niekaip dabar. Bitkoiną neįmanoma užblokuoti. Tai va, įsivaizduokim, ir dabargi neseniai turbūt girdėjot šitus rusus, kurie to stogavo dar prieš visą prasidant karui, įstrigo jie tose šalyse ir negali jų kortelės deaktyvuotos, nebegali grįžti. Ir ten visiškai iš tikrųjų neaišku, kaip jam ten sekasi, nelabai randu informacijos, kaip tie žmonės iš vis gali grįžti atgal, jeigu iš jūrų marių kažkur to stogauja. O atsiskaitimo priemonės tai jokios nėra. Tai. Western Union visokie irgi ir koks tas... Tai va, kad ir koks tas etinis, tas toksai požiūris į tuos rusus turėtų dabar ir galėtų būti, tai vis tiek. Tai nėra normalu. Taip, kriptovaliutos kažkokios tai turėjimas suteikia kažkokios tai laisvės, o tokiais atvejais. Taip. Vėlgi, sakau, nekreipti tai dėmesio, nu, negalima tiesiog. Tai va, ir dar iš tų kriptovaliutų, dar, sakyčiau, tas labai didelis dalykas yra ir privatumas vienu metu ir skaidrumas. Aiškiai, kiekvieną kriptovaliutos transakciją galima atsekti. Galima matyti visą istoriją, kur, kada, kokie pinigai, kokiom sumom vaikščiojo. Ir tuo pačiu privatumas, kad nėra vardų, pavardžių prie sąskaitų. Yra pinigai. Tu negali sakyti, kad čia būtent to žmogaus kažkokia. Mhm. Tai va, dar, sakyčiau, kriptovaliutų pranašumas prieš pinigus. Aš čia turbūt užbėgu truputėlį tavo klausimam į priekį. Nesvarbu, bet kriptovaliutų pranašumas yra greitis. Tai jeigu taip žvelgiant iš šalies, tai daug žmonių turbūt yra tekę daryti pavedimus į užsienį. Ir kad ir tarp bankiniai lietuviškai yra pavedimai. Jeigu tik tai savaitgalis ar kažkoks, tai viena bankai viso gero. Tai vat kriptovaliutos šitą panaikina. Jos veikia 24 valandas kiekvieną dieną, kiekvieną naktį ir per visus metus ir visą savaitę. Aš girdėjau kitą tokį pasakymą, nu, kitam kontekste, sako, sėdėtų kazino, čia Dan Fleischman toks šnekėjo, sako, kaip paimkit pavyzdį, ne, sėdėtų kazino ir vat, nu, nori dar 10 tūkstančių pasimti, paloš toliau. Ir jau yra 8 vakaro, penktadienis, viskas, iš banko tu neišsijėmi, neatsisiunti. Korteliai vėlgi tokios sumos tau neduos, nenusiimti, tai sako, o jeigu jau būtų kripto bankomatai arba ten tam tikros kitos programos, kurios ar tiesiai ten, sakykime, gali kazino nepravesti, sako, tai taugi minučių reikalų, tu toliau naudoji savo pinigus, o dabar, sako, su banku tu viskas, tu esi pakabintas, tu neturi savo tam momentu. Taip, ir verta pastebėti, kad ta kriptovaliuta tai nėra. Vien tik bitkoinas, eteris, solana ir dar visos kokios yra stabilios monetos. Lygiai tas pats euras, doleris, svaras, juanis, rublis, kokią nori tik tai valiutą gali. Jos yra susietos su realia valiuta ir tiesiog tu gali va turėti tuos pinigus ir galų gale kažkur laikyti ten. Aš kaip suprantu, tos stabilios naudojamos tam, ar net, tarkim, tu neapsisprendi, į kurį čia nori investuoti, tu turi stabiliai, žinai, kad to kursų išsilaikys tau ar ne, ir tu laikai taip pat kaip bankė, ta prasme. Ne? Iš principo tai taip, tai dabar aš net nežinau, kokios palūkanos bankė yra, dabar net ne, nu, iš tikrųjų, nei taukas jas kažkokios. Ar infliacija sudegina tas palūkanas. Ne, bet esmė tokia, kad tu laikydamas bankę indėlį, tu, aš nežinau, ar gauni dabar kažkokį tai palūkaną. Tai vakar žiūrėjau, jeigu laikytum dolerį, tai 14% palūkanų gauni. Metinį. Tai infliacija ta pati. Tai be abejo suėda tos pinigus laikant paprastoje sąskaitoje, bet bent jau kažkokią tai gražą gali gauti iš to ir gali tais pinigais naudotis, nu, kada nori, ne tai, kada bankas tau leidžia. Taip, taip. Kitas dalykas, pavyzdžiui, palyginti, kas tai yra kriptovaliuta, kad suprasti va, paprastam kažkokiam žmogui nesusidūrusiam, tai iš tikrųjų yra akcija. Kažkokios, galima prilyginti tam, va, kažkokios kompanijos akcijos. Tai tarkim, Teslos ar ten, nu, bet kokios kitos kompanijos jūs įsigijate akciją ir per tą patį paprasčiausią Revoliutą dabar labai dviprasmiškai skambantį nusiperkam ir norint ją parduoti, tai pinigus gausi tik tai po 24 valandų. Akcija. O taip, jeigu akcija kažkokia taip. Tai ten Teslos, nežinau. Obolio. Taip. Tai ilgai užtrunka,
pinigai vaikšto, sakau, ne to greičiu kaip kriptovaliutos. O kriptovaliutos tai yra va, tas instantas, toksai va, užsimaniai, pardaviai, viskas. Aišku, yra kai kurių šimčių, ten eterio pavedimai gali užtrukti ir kelias valandas, tarkim, bet didžioji dauguma kriptovaliutų tai veikia kelių sekundžių bėgį. Nu, taip, taip. Tai va, tai kas dar prieinamumas kriptovaliutų labai svarbus dalykas, tai paskutiniu metu Afrikoje, konkrečiai Nigerijoje, tai jaunimas net neina į bankus atsidarinėti sąskaitų. Jau praeitas etapas, 40% visuomenės naudojasi kriptovaliutomis ir kiek skaičiau viename tokiame bloge, kalba jaunimas, kad gėda nueiti į banką. Sako, nežinau, ką ten daryti. Nelygis. O kriptovaliutos prieinama bet kuriam žmogui, kuris turi telefoną ir yra internetas. Viskas, tu tą pačią sekundę atsidarei sąskaitą ir gali prekiauti, gauti pinigus, siūsti, ką nori daryti. Tai tą tarpininką banką, tarp pinigų ir tavęs galima laisvai pašalinti. O tai gerai, atlyginimus ten ar kažką, tai kaip irgi praveda į... Iš esmės Lietuvoje tai atrodytų labai keistai, kad tau kažkas mokėtų kriptovaliutom, bet kitose pasaulio šalyse tai taip yra. Tam pačiam Salvadore, tai... New Yorko meras pasakė, kad nori gauti bitkoinės, kai kurie NBA krepšininkai, ten amerikiečių futbolo krepšininkai, daug tokių įžymių žmonių nori gauti bitkoinės ir gauna tą atlyginį. Bet nėra dar Lietuvoj, to, kad tau veda dolerius ir tavo ten kažkokį stablecoinus dar to nėra, ne dar tokio to. Iš esmės, sakykim... čia tik turbūt buhalterinė problema yra, bet aš manau, kad čia visiškai nebūtų problemos, jeigu įmonė, čia aišku, reguliavimo klausimų yra, bet įmonė lygiai tą patį eurą galėtų vesti tau į tavo sąskaitą kažkokią tai ir viską. Bet vėl, aš nežinau, sakau, kaip čia su mokesčių inspekcija būtų. Jo, ir aš esu girdėjęs kažkuriam podcast'e, kad kažkas kūrė būtent tą sąveikos apsa jau tarp paprastų fiato ir kripto. Abejo. Jo. Abejo. Ir dabar dar prisiminiau vieną tokį, tas pats Patreonas, vat Robertai, tu pats Patreone dedi savo garso įrašus. Nesena istorija su Kanados vilkikais vat, parodė, kaip yra centralizacija, koks yra didelis blogis. Vat, surinko žmonės pinigus tiem turistam, ir Patreonas užšaldė tos pinigus ir nenusintė ten, kur jie buvo skirti. Ir dar vos ne kitiem atidavė. Taip, vos ne, bet po to sugražino tiem pinigų tikriesiam savininkam, tiem pradiniam. Tai va šiuo atveju su kriptovaliutom iš tikrųjų būtų labai puikiai idėja ir aš negirdėjau iš tikrųjų Lietuvoje, kad kas nors tą darytų, bet tikiuosi, kad kažkas pradės daryti va tokias paramos platformas su kriptovaliutomis. Nu taip. Iš tiesų, vat, viskas instant, labai galima viską suprogramuoti. Tik tai sakau, reikia protingų žmonių, kad užsimtų ir visiškai nepriklausyti nei nuo Visa, nei nuo Mastercard, nei bankų kažkokių, tai būtų tobulas variantas. Jo, ir sakykim, tokiu atveju negalėtų, kaip buvo Kanadoje, kad pradėjo gazdinti, kad tuos, kurie rėmė, ir tuos bausim, nes juos grinai mato, kas kripto atveju tu paremtum ir tu išlieki anonimiškas. Išlieki anonimiškas, taip. Jo, čia tas vėlgi. O išgryninti be abejo galima, bet jau reikia centralizuotos kažkokios tai kriptovaliutos platformos, jau tu gali išsikeisti į dolerius ir tos dolerius tada persivesti į savo banko sąskaitą. Arba tos pačios, tarkim, kripto keitiklos ten Binance ar Crypto.com yra kortelės. Tu tiesiog gali bankomatį nusimti tas lėšas. Tai iš tikrųjų patogu ir viskas vystosi milžiniškų greičių. Tai jeigu šį dešimtmetį visą buvo viskas taip tik tai kūrimo tokio vaikiškoj fazė, tai va visai neseniai, tiksliau vakar ar užvakar, atsirado jau nauji projektai, kurie leidžia pervesti bet kokį aktyvą, pakeisti į kitą bet kokį aktyvą. Jau nereikia pervedimo mokesčio kažkokio. Nu, tarkim, pasakysiu paprastą pavyzdį. Va, tarkim, nusipirkai kažkokį tai žetoną ant Solana blokų grandinės. Tai ir gavai jį į savo kažkokią tai piniginę. Tai kad jį po to pervesti kitam žmogui reikia Solana pačio kaip pačios monetos Solana.
kad būtų iš to apmokami pervedimo mokesčiai, gas fees angliškai vadinasi. Taip? Tai jeigu tu neturi Solanos, viskas, tu žetonų tu niekur negali išsiųsti. Reiškia, kažkur tai turi vėl gauti Solanos, įsidėti į tą patį krepšelį ir tada to žetonus jau kažkur išsiųsti. Mhm. Tai šiuo atveju, vat, vakar jau vyko tokia, tikiuosi, kad ta revoliucija pasitvirtins, kad galėsi be jokių tokių papildomų mokesčių, viskas bus viduje, kaip pasakyti, po kapotu, kaip ten išsireiškia tie atstovai, kad Aha. viskas vyksta mum nematom, bet galėsi jau siūsti ką nori, į kur nori. Tai va čia iš tikrųjų didelis žingsnis į priekį. Ar teisingai tai, supratau, kad ten, tarkim, tu turi vieną žetoną Solaną ir jį nori išsiųsti, negali, jeigu neturi dar vieno, iš kurio nuskaičiuotų tau, ar ne taip supratau? Ne, tarkim, yra kažkoks tai ten žetonas sukurtas ant Solana blokų grandinės. Mhm. Tarkim, tu vykdai kažkokią tai žaidimas, tarkim, tai būna, ne? Kažkokio žaidimo žetonas, jis nėra Solana, bet jis veikia ant Solana blokų ant grandinės. To tinklo. Mhm. Bet tam, kad jį pervesti, tau reikia pačios Solana žetono kažkokios tai dalies, labai nedidelės. Tu turi valdyti. Šiek tiek to, supratau. Taip, taip. O jeigu tu neturi tos dalies, tu to žetono negali judinti. Tai iš principo, tie, kurie žaidžia, ne, tie, kas žaidžia, bet neinvestavę, negalėjo. Taip, tai vat reikia jiem truputėlį vėl pasukti galvą, kaip čia padaryti, tai visas tas įsisprendžia ir puikiausias, sakau, ateitis nusimato. Kas neužsiemat, nesidomit kriptovaliutom, siūlyčiau tikrai pradėti domėtis. Samsungas, tarp kitko, vakar nauja žinia yra Samsungas, kuria savo metaverse sistemą. Tai tiesiog 10 metų bėgė, jeigu nebus trečio pasaulinio, tai mes pamatysim tikrai įdomių dalykų. Trečias ateitis. Pasaulinis gal jau vyksta, tik jis kitoks tiesiog jau čia tais atomais gal niekas, tikėkime, nesišaudys, o vyksta jis kitai. Jau 2 metai vyko, jeigu mano nuomonė. Tipo, iš principo, ja. Visus, bet sakau čia, kad neįvyko. Jo, jeigu toksai, galbant kad, apie tą visą. Nu, bet čia jau ja, kitas pusės keičiu. Tai va, toliau, dar va, pasižymėjau, kokio dydžio, kad įsivaizduoti tas kriptovaliutų kapitalizacija yra. Tai vat, minėjau 1,8 trilijono. Tai viso sidabro pasaulio kapitalizacija yra 1,4 trilijonų. Tai kriptovaliutos jau lenkia sidabro. Visai neseniai buvo labai netoli aukso. Tai, nu, bet tau skeptikai sakytų, nu, bet aš turiu auksą arba sidabro monetą turiu, ar ten tą luitą, o čia neliks elektros ir ar tai ten va, labai ištirpti gali. Labai geras pavyzdys. Labai geras pavyzdys buvo su Ukrainos kažkokiu deputatu, vakar pagavo išvažiuojantį iš Ukrainos, turėjo ten kažkiek tų 1000 eurų, dolerių, 12 kilogramų aukso. Tai jeigu būtų, nu, vėlgi, etinės tos pusės nelieskime, bet sakau, jeigu jis turėtų bitkoiną, atsimintų savo 24 žodžius, ar ten kažkaip piniginėje gal 12 žodžių, ir kaip jam tada būtų pavykę. Tai va. Flešą tą vežtumės ir tiek. Taip. Cold Wallet, ne? Nu taip, va, tai, taip. Va, ir jaunimas, pavyzdžiui, aš nežinau, paklauskit savo vaikų, kas klausote, ką jie mieliau rinktųsi, ar kažkokį bitkoiną, skaitmeninę valiutą, ar aukso gabaliuką. Kažkokį. Nu jie Dodge kokią nors rinktųsi. Nu taip. Jaunimas. Šiba. Šuniukai jo kokį. Tai va, viskas į skaitmeninį tą pasaulį eina, bet ar čia yra gerai? Kaip tu pats galvoji, Robertai? Yra pavojų, be abejo. Yra tas visas skaitmeninis lageris gaminamas irgi ta blogoji pusė, mano nuomonė. Nes, sakykime, dabar gal sakom, nekontroliuojama, ne. Bet šitie, kurie labai mėgsta viską ne savo kontroliuoti, jie ieškos galimybių apriboti ir visą tai, apie ką mes šnekam, ko dabar neriboja kol kas. Tai yra iš dalies pavojus, kad jeigu vien tik tai liktų, tai tik tai kripto, nesakykim, ir ten tik auksas koks sidabras ir neliktų fiato visai, aš galvoju, kad yra pavojus nemažai. Iš tiesų tai taip, nes reikia interneto visam šitam. Jo, taip. Jeigu internetas dinktų, mūsų aktyvai tada lieka neprieinami, tai... Arba koks pavojų be abejo yra. Pavojų yra dar ir tame, kad jeigu tu pamirši slaptažodžius, ar žmogus atsitik nelaimę kažkokią nedaug dievę, taigi šeima tarkim liks be kažkokių. Šnekama, kad daug yra tokių
nu, nedingusių, bet nepanaudojamų daug valiutų, nes yra na, daug kas pametę, praradę. Tikrai na, labai jo, daug. Sakykime, apie internetą aš nekam. Apie internetą aš nekam. Nu, tai tas pats Elonas dabar visur siuntinėja savo Starlinkus, ne? Kas esam garantuoti, kad jis neatjunginės po to, kada kur pasinorėjęs, jeigu, tarkim, jis tampa monopolininku interneto. Monopolija, taip. Jo, tai va čia. Taip, tai daug dalykų yra. Tai tas popierinis pinigėlis, jisai, kad ir kartais kišenę pliešo, jeigu labai daug turi, bet jį turėti, iš tikrųjų, va, nelaimės atveju, tai irgi yra labai, labai geras dalykas. Jo, jo, tas. Na, tikėkime, bet. Sakau, kiek tai įmanoma, aš net neįsivaizduoju, ar popierinis pinigas iš vis turi savo kažkokią tai tikimybę išlikti. Bent jau civilizuotam šitam, kaip mes vadinam pasaulį, aš labai abejoju. Nu, turi grįžti prie aukso standarto, turi būti jie vėl padengti auksu, kad jis turėtų tą vertę, nes dabar jos spausdina kaip tualetinį popierį ir tiek. Nu, jisai, iš esmės, jie nebenori, Amerika nebenori tų senų dolerių iš Afrikos, kad jiems parvežtų, kad jie turėtų kažkokią vertę už juos atiduoti. Jie nenori, jie nuvertėja, jūs ten naudokit, jos vartokit. Bet jie atsispausdina naujų gražių, nesuplyš. tai vat, kai nuėmė nuo aukso standarto, tai ir tapo ta problema, kuri dabar ir vyksta su visu spausdinimu ir infliacija. Tai čia turi kažkokie pokyčiai įvykti, jeigu. Be abejo, jie vyksta visą laiką, tik tai mes kaip gyvenam turbūt tai nelabai ir pastebim tos pokyčius, bet. Kaip telefonai atsirado, atrodo, jiegi jau visą laiką yra buvę. Nu, jo, mano vaikai, pavyzdžiui, net neįsivaizduoja, kad kaip čia, kaip tu vaikystė, ką tu veikdavai. Sakau, nu ką, lauke žaisdavau. Nebuvo nei kompiuterio, nei telefono, arba kompiuteris per šilelį kažkokį tai truputėlį turėjai žaisti, jeigu norėjai labai kažkokiu naujoviu. Tai vat jiem tas neįsivaizduojama yra. Tai, jie nežino tai, to dalyko. Kaip mes pasiimdavom tą sukamą telefoną ir bet kokį numerį susukęs skambindavai, sakydavai, ar čia į meškinų būtą pataikiau. Medum kvėtę. O žinai, kaip bus mūsų vaikai, kas sakys, va mūsų laikais buvo taip, tai bus su tais metaverse akiniais. Tai dabar va, buvo naujausia statistika, žiūrėjau, tai nuo 10 iki 20 metų yra metaverse pagrindiniai, kaip pasakyt, klientai. Buvėjai. Taip, jie žaidžia to žaidimus jau su akiniais, kur reikia užsidėti. Ir va, tie tikri gameriai, tie tokie, va, kur prie televizoriaus ekrano, tai po kokių 10 metų bus, o mūsų laikais, tai buvo taip, mes žaidėm tiesiai, žiūrėjom į televizorių, nereikėjo jokių akinių. Tai sakys, va, čia buvo auksinis standartas. Jo, tai čia yra ta vienas iš pavojų, yra va, tie va, met akiniai visi, tas virtualus pasaulis. Čia ir yra tas konslagerio dalis, ta, kad ten įtraukti tave ir tu ten vegetuotum. Iš tiesų tai taip, čia labai didelis pavojus yra, bet nežinau, čia turbūt nuo auklėjimo, nuo švietimo turbūt labai priklauso šeimoje. Nuo daug dalykų. Bet aišku, neišvengsim to. Tokie milijardai, trilijonai investuojami yra, kad taip. Aš neįsivaizduoju, kaip bus. Jeigu matėte tą paskutinį mano video įdėtą kriptovaliutos ir pinigai grupiai ten, kur menininkė piešia, įspūdingai atrodo, ar ne? Nu, taip. 3D formatu piešia kažkokį tai didžiulį paveikslą, ten gali ir sumažinti, ir padėti, ir akį išdidinti. Įspūdingai atrodo iš tikrųjų, bet taip. Va tokie dalykai tai ir žavi, va tie ir patraukia tokie, bet kaip iš šalies žvelgiant su tais sakiniais, nu aš nežinau, ar labai ilgai galima būtų išbūti. Nors vaikai, kai pasižiūrai, tai jie irgi gali išbūti 24 valandų. Mes šitame sėdim po 8-9-10 valandų, tai jau yra tapę kaip mūsų dalis, ar ne kūno telefonas, ta prasme, kaip pratesimas, tai ten irgi. Įpras turbūt, taip, nes. Tai va prie to ir einama, va tame ir bėda, kad jie, kurie kūrė, jų tikslas ir yra, ne dalį bent jau žmonijos, suvaryti vat, į tą gardą ir jiems tenais gyvenimą demonstruoti. Nu taip, taip. Taip. Nu įdomus laikai laukia. Dalis ir išeis, niekur tu nedingsi, dalis liks tikrai, dalis. Ir jokios abejonės. Dalis netgi mažins, kuo, ne, tarkim, ir aš ir tu tikriausiai abu mažinam, stengiamės mažinti telefonę sėdėjimą. Vėlgi, kuo daugiau grįžti prie tiesiog sėdėjimo gamtoje ar balkone ar kažkur, klausimasi
gamtos garsų, o ne ekrano žiūrėjimo, žinai, nes labai jau daug to laiko praeina, suvalgo. Nu, kažkas vis tiek turės maistą kažkaip auginti, nežinau, nebent robotizuos vis tiek, kad jau nereikės pačiam, bet, nu... Nu, ir tos vabalus, kuriuos jie nori mums įkišti, irgi reikės auginti, kažkas turės. Kažkam, kažkas turės trinti. Nebereikalo Geitsas yra didžiausias ir stambiausias žemvaldys Amerikos jau dabar. Nu, tai jis taip. Žino, kaip jie planuoja daryti. Jisai dalyvauja tas ateities kūrime, sakykim taip. Tai va, tai tokie trūkumai, mes čia pakalbėjom truputėlį. Tai dar vienas iš tokių trūkumų, kad trūksta reguliacijos. Tai va, irgi dviprasmiškas toks dalykas taip. Yra, kad kaip ir reguliacijos trūksta dėl to, kad instituciniai pirkėjai neperka bitkoino, tarkim, ar kažkokių kitų vat, aktyvų ir laukia tos reguliacijos tokios. O iš vartotų, iš mūsų pusės tokių mažiukų, kur mes norim juos naudoti tik tai savo reikmėmis, tai to reguliavimo aš nelabai laukiu iš tikrųjų. Nes kaip rodo, kad tas reguliavimas va šito atveju, kaip Venezuelos gyventojus paėmė užblokavo, Irano gyventojus paėmė užblokavo MetaMask vartotojus, tai taip atrodo irgi, tu gali ten tais VPN-ais žaisti, kažkaip bandyti apgauti, bet va, pasirodo, kad ar nebus vėl naujas pastatytas VPN-as. Jeigu pirksi tą, kur tu paslėpi, VPN-as tai yra, kur tu paslėpi savo, pakeiti savo šalį buvimą. Tai irgi gali perimti tavo duomenis, tavo tas kriptovaliutas kažkaip tai išvilioti, tai čia daug tokių yra pavojų. Čia kaip trūkumas tų kriptovaliutų, kad tu kuo labiau į skaitmeninį pasaulį einam, tuo lengviau bus jas galima ir išvilioti greičiausiai, nes taip. Ir hakerių tų auga karta, kuri lengviau ir žmonių sensta daugiau, kurie vėl nesupranta, kaip ten kas vyksta, tai toks dvipusis yra iš tikrųjų. Naujieji telefoniniai sukčiai atsiras. Iš tikrųjų, tai taip. Jau dabar yra. Jau dabar. Jo, taip. Galvoja, kaip smulkia monetą kažkokią tai įmesti į tavo krepšelį. Jeigu tu kažkur tai, tarkim, nu, ar palikai, ar tavo transakcija atsakė, įmeta tau smulkia kažkokią tai monetą ir jeigu tu norėsi ją parduoti, va matysim ten, kad ir kelių eurų verta, ar ten kelių šimtų eurų verta, nors ten ta vertė būna... Nu, išpusta kažkokia, tai tu bandysi parduoti ir gali perimti tavo krepšelį. Tai va, daug tokių pavojų yra kur. Bet vėlgi, šio laikiniais bankais irgi su visais kodais ir Seimo narių išvilioja pinigus. Tai... Nu, tai be abejo. Tai domėtis. Visur, viskame. Ir grynus išvilioja čigonas gatvėje tavo jėkis čigonė užhipnotizavus ir tu palieki jai pinigus. Tai ta prasme... Taip. Visais laikais buvo ir bus, čia niekur nedings, yra gėris ir blogis. Visada. Taip. O skeptikam, tai iš tikrųjų, pasūnį metu su paprastais tokiais žmonėm nesusijusiais su kriptovaliutom kalbėjau, tai nu, skeptiškai, iš esmės žmonės žiūri skeptiškai į kriptovaliutas, bet jau dabar yra ir Dallas Mavericks parduoda savo merčą, nu, tai tarkim blizonus, kažkokia tai atributika susijusia su klubu. Tesla, netgi va pasižymėjau, kad Arabų Emiratos yra Stella Stays, toks viešbučių tinklas. Tai jie va irgi priema kriptovaliutas. Kuo toliau, tuo labiau šitas populiarėja. Tai... Vienas iš stambiausių šalia tų, kaip minėjai, ten NBA žvaigždės, NFL visokie. Tai Joe Roganas gi tą 100 savo milijonų iš Spotify'aus jis gavo, gi, man atrodo, taip. Šituo. Bitcoinu? Ne, Bitcoinu, antra valiuta. Eteriu. Eteriu, jo. Ir kad jo ten vos ne padvigubėjusi vertė yra nuo to laiko, kai jis gavo tą kontraktą. Dabar, kai jisai 200 gavo, ne 100 jau gaunasi. Taip, bet sakau, dar pasižymėjau šios dienos duomenėmis, CoinMarketCap yra 18318 kriptovaliutų skirtingų. Tai iš tikrųjų susigaudyti yra praktiškai neįmanoma. Čia kaip ir su akcijom kažkokiom, tai jų dar daugiau yra. Tai čia tik tai CoinMarketCap tiek registruoja tų kriptovaliutų, o jų yra turbūt, jeigu taip sakau, iš akies spėčiau, tai sakyčiau 10 kart daugiau, kurių nėra tenai. Kurie bando prasimušti. Nu, bando prisimušti ar kažkur tai bando susukčiauti, kažkaip bando padaryti įvairių triukų.
bet susigaudyti iš tikrųjų yra sunku ir reikėtų naujiem tiem vartotojam, naudotojam įtariai žiūrėti į viską. Rinktis tik tai, jeigu tokio patarimo manęs klaustų kažkas, tai sakyčiau, rinkitės laiko patikrintas kriptovaliutas. Nu taip, taip, tas. O į naujas jau turite iš tikrųjų skirti daug laiko. Loterija. Norite, tai, čia vėlgi gali atsiras, plošti, bet gali... atsiras matyti ir specialybės naujos konsultantai, kaip finansiniai, taip ir jau kripto. Yra. Ta prasme, jau yra jo, bet grinai... Grinai ir, nu taip, teisingai, jau aišku, kad yra, jau gal... Amerikos universitetos jau dėsto tokių visokių profesijų, kaip blokų. Nu, iš esmės, tai programuotojas, tai čia jau visais laikais jie, nu kaip visais laikais, nuo tada, kai kompiuteriai atsirado. Bet, taip, taip. Tokių kripto programuotojų, kripto programavimo kalbų susijusių su blokčeinais, vat, ten Rust, Solidity, tai vat, tokių jau atsiranda masiškai, aišku, pas mus kol kas bent jau nemačiau, kad taip yra, gal rinkos dar tokios nėra. Kažkada ir pas mus atsiras. Net nebejoju, sakau. Tai be abejo. Pas mus, matai, visi, kas daro, daugumą gal tyliai daro, jeigu visi ir dirba, ir kuris dirba savo. Išmokti programuoti, tai vat, neseniai visą apklausą tokią padariau, tai tokia nedidelė tie žmonės, kurie supranta, tai tie ir parašė. Tai nuo 3 iki 6 mėnesių išmokti programuoti, kažkokia tai kalba užtrunka. Aišku, neužtenka vien tik tai būti, nu, reikia loginio mąstymo, žingeidumo ir daug kitų savybių, kad per 3 ir 6 mėnesius išmokti programuoti. Taip, bet taip. Realiai tai yra įmanoma, o po to jau yra nuo kiekvieno žmogaus priklauso. Nu, turi patikti visų pirma, žinai, tau turi tai taip, bet, traukti. Bet kiek skaičiau vat, informacijos, tai didžiulė yra kaip paklausa vat, tokių žmonių, kurie mokėtų programuoti, mokėtų anglų kalbą, suprastų tos kripto projektus, galėtų moderuoti pokalbius, tai didžiulė paklausa yra. Tai faktas. Jeigu klauso mus kažkas iš jaunimo, kur moka anglų kalbą, tai... Ir nežino, ką nori veikti. Taip. Ir tikrai čia bus, rinka bus, kurioje ir uždirbti galėsi, tikrai neblogai, aš suvaizduoju. Taip, ir kas pirmesnis, tas gudresnis visada yra. Tai taip, tikrai taip. Rekomenduočiau bent pasidomėti, pasiskaityti. Ir tie kursai būna dažnai, dažnu atveju labai net nemokami yra, jeigu ten, tarkim, tezos kažkoks tai blokčeino programavimo kalba, tai jie kviečia, jūs ateikit, pas mus jūs mokinkitės, mes jūs apmokinsim. Online kursai yra ir tik tai kurkit, darykit. Nu, tai va. Ką dabar? Dar norėčiau paminėti, tai vat irgi iš tikrųjų buvau pamiršęs gal, o gal žinojau, XRP yra toksai blokčeinas ir Ripple sistema. Mhm. Tai TransferGo lietuvių šitas projektas veikia šito pagrindu. Tai jie pavedimus daro irgi labai pigiai, labai greitai ir paprastas, kaip pasakyt, kai kurie žmonės siunčia pinigus va į Angliją, į Airiją ir atvirkščiai iš Anglijos, Airijos į Lietuvą, tai va žinokit, kad jūs jau seniai naudojatės tom kriptovaliutom, tik tai nežino to. Nu, taip, kad tuo pagrindu, kad ne patį bitkoiną siunti nereiškia, kad nedalyvauja tame veikle, tame reikia. Taip, jo. Dabar, kaip atsiminiau, mes kalbėjai apie Airbnb, kada bando, ar ne. Jie priversti, aš manau, yra daryti, jau eiti į tą reikalą, nes gali atsirasti platformą, kur jų nebereikės irgi. Žmogus tiesiai su savininku galės, be jo, jau vis tarpininkų tarpa, ar ne. Tu gali tiesiai be jo tą, nes aš jau buvau kažkieno nuomonę girdėjęs, kažkokio tai rusų, man atrodo, aš neatsimenu jo nei pavardės, žinau, kad jis toj kripto rinkoje stipriai veikęs ir jį ten buvo stipriai nubaudę amerikiečiai, jie kažką buvo sukūrę, jų užblokavo ir taip toliau, ir jisai gan skeptiškai šneka apie tą kripto ateitį, jis asmeniškai, bet vat, jis apie blokčeiną vat, sako esmė, kad tarkim ir į barą atėjus ateitį ar viešbutį, aš barė, sako, jeigu vis laikai per blokčeiną atsiskaitinėsiu ar nesakykim per kažkurę taip tas platformas kažkokiu būdu ir iškils situacija, kad aš noriu žiūrėti futbolą,
O tie baliavojantis nori muziką leistis, ne? Ir ką baras turėtų pasirinkti, kieno nuomonė šiuo atveju, kieno garsas, kas valdys garsą tą vakarą. Tai blokčiai nepasižiūri, aš jau čia lankaus 2 metai, ne, į savaitę po kartą ir išleidau tiek, o šitie pirmą kartą, sorry guys, šitas vyras yra mūsų nuolatinis. Nu, kaip tokį pavyzdį pateikė panaudojimą šitų kripto, ne kripto, blokčiai. Labai, vat, galima ir netgi labai populiarėja, tarkim, Telegramo grupėse tos mokamos grupės kažkokios. Tai irgi suprogramuoja pakankamai, yra paprastas būdas, botas toksai suprogramuojamas, kur automatiškai yra mėnesinės prenumeratos, tau nereikia jokių bankų, jokių leidimų, jokių nieko. Tai yra žmonės, kurie lankosi pas tave grupėje kažkokio tai turinio, tarkim, ar idėjų, ar patarimų, ar, nežinau, N18 grupės ir panašiai, tai tas mokamas turinys yra automatiškai visos prenumeratos, tau nereikia, sakau, traukti savo banko kortelių, ieškoti kažkokių tai, nežinau, užblokavo, neužblokavo, viskas yra smart kontrakte nurodyta, tu pasirašai, už tave perveda ir viskas yra jau sukramtyta, padaryta, tik prašau naudokis. Tai čia visokie straipai, kas nors kažką tokio ir daro irgi, ne? Straip ir panašiai. Be abejo, jie visi eina, ir Mastercardas, ir Visa, ir visos tos mokėjimo, ir Golden Sachs, ir Morgan Stanley, tie didieji Amerikos bankai, visi, absoliučiai visi eina į kriptą. Nes tiesiog, tu, jeigu tu neįsi, tu liksi paskutinis. Tai... Jo, gali ir sulikti ten, kurio nieko neliks. Ko neliks, nu, to fiato. Nokia kažkada irgi sakė, kad mums čia Apple'as ne rodiklis, Android operacinė sistema irgi neįdomi, ir kur dabar ta Nokia. Taip, tai kažkada kažkas sakė, kad automobilis baigiokus su arkliais žymiai patogiau. kažkada. Pašto, man atrodo, buvo, jau. Amerikui paštui sakė, mūsų su arkliai patikimesnis, sako, jam kūro nereikia. Ja. Jokingai atrodo iš... Apie tos pačius kompiuterius irgi tas pats buvo kažkas, kažkada ten 60-ais, 70-ais kažkada sakė, baigti jokus, kas, kam šitą dėžė reikalinga, ką jin čia duos. Dabar be šitų dėžių nebėra gyvenimo. Viskas per čia, ir kinai, ir kas tik nori, ir mokslas, ir viskas absoliučiai, va, ir bendravimas. Taip. Ir turinys, nu, ta prasme, viskas. Praktiškai. Va, tos kriptovaliutos irgi yra į tą patį dėžutę galima dėti. Jo, ta kriptis. Taip, tu gali mėgti, gali nemėgti, gali skeptiškai žiūrėti, gali ne. Bet tu turi apie tai žinoti kažkiek, ne? Ar ten, nu, gerai, tu gali... 5 ar bent 10%, ar ne, savo kažkokių tai santaupų turėti tame, tau nebūtina ten. Ne, nebūtinai, aš tai nesakyčiau, Robertai, ar verta iš vis turėti, jeigu žmogus nenori, jisai, ne, nežinau, tai... gali visai neturėti. Jis yra tokių žmonių, kur nei į akcijas, nei į kriptovaliutas ir net turbūt grinų pinigų neturi, tai čia sakau, nu, čia tiesiog verta domėti to, kas vyksta, kad nebūtum po to iš medžių iškritęs. Nu taip, kai ateis diena X, kada jau reikės suprasti apie tai, turi žinoti. Taip. Mes ir buvom pasirašę, ne, ar kiekvienas gali turėti kriptovaliutą. Tai iš tikrųjų taip, kiekvienas. Ir va dabar Cardano blokų grandinė labai sparčiai plečiasi į Afrikos regioną. Tai dėl ko jie tą daro? Dėl to, kad ten nėra bankų. O jeigu yra bankai, tai žmonėms yra beproto sudėtinga yra turėti tas sąskaitas. Brangiai kainuoja, nėra, tarkim, didžiosiuose miestuose tik tai yra, kažkam kaime nėra, o dalyvauti finansiniuose mainuose visi nori. Tai vat labai daug steigia ir su Etiopijos vyriausybė bendrus projektus daro ir labai sparčiai reklamuoja šitus dalykus, tai paprastas žmogelis, net ir vaikas, nereikia ne 18 metų sulaukti, gali turėti tą pačią piniginę 2, nežinau, minučių bėgį susikurti. Ir jau tu gali gauti kažkokias tai pajamas, išlaidas daryti. Ir nu, fantastinis dalykas, sakau, nebelieka. Per Apple Pay'us, per kažką, ne, tu gali naudoti. Taip,
Tu Turėdamas gali vien tik telefoną. atlikti kažkokį darbą, tarkim, tu turi kompiuterį, tu moki, nežinau, video failus karpyti ar dar kažką, bet neturi banko sąskaitos. Tai va, kriptovaliutos šitai sprendžia. Jau tu gali gauti mokėjimą iš, tarkim, aš kažkada tai video dariau, užsakovas mano buvo iš Dominikos Respublikos. Tai va, kaip paprastai viskas išsisprendžia. Taip. Kelių, gal ne sekundžių, minučių, tarkim, bėgi, viskas yra sutvarkyta, apmokėta ir prašau. Ir jam gerai, ir man gerai, ir nieko nereikia kažkokiam tarpininkam mokėti. Jo, laukti kažko Esame jau. patvirtinimo, atsiųsk pavedimo kopiją. Taip. Tai, Dar neįkrito, vėliau truputėlį bankai na, nedirba. tik gal padirbta pavedimo kopija, gal čia reikia palaukti. Taip, eliminuoja streso dalį laiko sutaupo, visų pirma, laiko sutaupo. Ir iš esmės tu negali sakyti, kad negavai tų pinigų, viską gali patikrinti. Yra blokčiainė įrašas, iš karto tau rodo, jeigu tu pervedi pinigus, rodo, kad pervesta. Tai Kad jam nuėjo. aišku, jeigu, bet ir banke turbūt, aš nežinau, kiek tokių istorijų yra buvę, kur perveda pinigus, po to sako, ne ten pervedžiau, ar dar kažkas, tai jau bankas jau sako, Aiškinkis atsiprašom, nieko pats. negalim padėti. Pats pavedimą, taip, pavedimą pats padaryti. Ir čia tas pats, jau atgal nėra galimybės susigražinti tų pinigų. Tai Na šioks jo. toks yra minusėlis. Bet sakau, visur mes turim tikrinti, galvoti, ką darome, nespaudinėti. Neleisti katinui lipti ant klaviatūros. Arba Gerai. vaikui Taip. sužaisti. Taip. Be abejo, čia yra, mes jau ir sakėm, žinai, čia kiekvieno gyvenimo srityje, perkant parduotuvėje batoną su tuo dabar labai mėgstamu druska ir soda, ta prasme, tau gali mušti vietoj vieno batono du, jeigu tu nežiūrėsi, Taip. tu užsimokėsi už kažkieno kito batoną. Tai tas pats čia. Taip. Stebuklo kažkokio nėra, tiesiog supaprastinta sistema yra. Viskas gerokai paprasčiau tam. Jo, vartotojui paprasčiau Taip. pati Ir ne vien sistema. vartotojui, ir šitiem įmonėm, jeigu tu turi gerą kažkokią tai verslo idėją, tai sakau, va, tas pats Patreono kažkokiu konkurentu tapti, tai pats tas dabar yra. Užsienį aš net nebejoju, kad kažkas taip daro ir seniai jau daro, bet nesu įsigilinęs į tą dalyką, bet labai norėčiau, kad kažkas iš lietuvių tą padarytų. Būtų labai įdomu. Ir soc Jeigu tinklai darysit ir kažkas, tai viskas. susisiekit su manim, išreklamuosiu, kiek galėsiu. Jo, čia visi, kas lietuviai, lietuviai, ir prisidėsim, kom galėsim, ir pareklamuosim ir taip toliau. Čia noras netgi atrodo ir dalyvauti būtų, ar ne, kažkur, kažkokio Be tų abejo. formą, kažkokią formą prisidėti ir sudalyvauti tokiam dalyke. Vat, ką mes dar galėjom, ką kalbėjom dar, ką, į ką investuoti, pavyzdžiui, čia palėtėm trumpai, kaip tu at Iš Mes principo. nesakysim, į ką būtent, bet kaip atsirinktum, ar ne? Taip. Mes palietėm šiek tiek temą. Taip. Aš tai galvoju, jeigu aš būčiau dabar naujokas ir prašyčiau kažkokio tai žmogaus patarimo, tai norėčiau dabar va, sulaukti tokio patarimo, kad tiesiog pabandyti su, nu, kiek negaila, tarkim, ten 100 eurų, čia priklauso nuo kiekvieno žmogaus Jo. finansinės situacijos, bet tarkim, imkim 100 eurų. Paimti tą 100 eurų ir išsiaiškinti, kaip jį panaudoti kaip užstatą, tai staking, angliškai staking. Kaip užstatymas to pinigo yra, kad tu už tai gautum palūkanų. Paimti tiesiog, vat, užstatyti tą 100 eurų, 100 dolerių ir pamatyti, kad tu gali kiekvieną dieną tą grąžą matyti, kiek tau įkrenta papildomai ir panaudoti tos pinigus. Vėl susigražinti atgal į banką, žiūrėti, kaip viskas. Tiesa, bankai pas mus nėra draugiški kol kas šitam dalykui. Tai turėkit omeny, tai reikėtų turėti arba Revoliuto arba Bankeros sąskaita, tai ten tada viskas tvarkoja. Bet pabandyti tiesiog, tai jūs nieko neprarasite ir pamatysite, kad gali būti kažkokia tai grąža. Po to įsidrąsinsite truputėlį, gal bitkoino kažkokią nusipirksite, tą bitkoiną vėl taip pat gali užstatyti. Berods 6% palūkanos yra pačios didžiausios rinkoje. Tai ir bet kada, sakau, galėsite tą savo aktyvą atsiimti. Aišku, visokių yra ten galima užstatyti ir 3 mėnesiam ir daugiau, ir kur negalima atsiimti, tiesiog yra didesnės truputėlį palūkanos, bet
yra tiesiog savings accounts, kur tu gali su pakankamai nemažom palūkanom savo tą laikyti aktyvą ir tikrai neprarasi tiek pinigų, jeigu laikot banko sąskaitoje, tai šiek tiek išlošit. Tai vat nuo to pradėti reikia. O po to jau savaime matysit, kad atsiranda noras žinoti daugiau ir susidomėsit. Ir pradėti nuo pačio viršaus, nuo Bitcoino, Etherio, visų šitų išsiaiškinti, kaip kas yra ir per kokias, jau galima lysti. Per kokias platformas siūlytum pradėti, kur patogiausiai, lengviausia. CoinMarketCap yra pati pagrindinė CoinMarketCap platforma, tai ten atsidarykit, pamatysit, kiek tų yra kriptovaliutų, kaip viskas keičiasi, kapitalizacijos, pokyčiai per 24 valandas, per 1 valandą, kokie pokyčiai yra. Reitingas išstatytas, visos nuorodos į puslapius, white paperius, tai čia yra veiklos aprašymai. Viską galite išsinagrinėti, be abejo, reikia į tai kritiškai žiūrėti, nes daug žmonių prikuria truputėlį, tų būdvardžių prideda įvairiausių, tai reikėtų truputėlį skeptiškiau žiūrėti į visą tai, bet pabandyti, vat, pasirinkti kažkokį tai projektą išnagrinėti, pasekti juos Twitter'yje, Telegram'e, Facebook'e, kurie turi savo socialinius tinklus ir pažiūrėti, kaip visas tas vyks. Nebūtina iš karto pulti, pirkti, investuoti ir galvoti, kad tu pavėlavai. Tai iš tikrųjų, tai mes niekur dar nepavėlavom. Čia viskas yra kūdikio stadijoje. Taip, kad... Taip, kaip yra kiti sako, ai, ne, jau vėlų yra, čia, nu, bitkoinas jau, oi, kur šokės, vėlų jau, dabar nebe laikas yra lysti. Aš labai nedaug nusimanau apie tai, bet aš žinau, kad yra dollar cost averaging ir viskas, ir jokio ne vėlų, ta prasme, tu tiesiog turi po truputį dėti ten, jeigu, nu, vėlgi, priklausomai, jeigu tu nori, ta prasme, ne tai, kad tu turi pulti ir išleisti, jeigu išleisti, tu turi ten tą tūkstantį ir pulti iš karto jį išleisti, niekas tau nerekomenduos protingai to daryti. Netgi dabar, ne, kur atrodo kritės yra vos ne per pusę, čia bitkoinas, o taigi čia nuolaidos, bet jeigu tu esi naujokas, tau nereikėtų, tau reikėtų tikriausiai tą tūkstantį išskaidyti 3, 4, 5 kartus, ar ne, ir kas kažkokį laiko tarpą pirkti. Tai tokios strategijos, aišku, jos egzistuoja, kai tu gali kas mėnesį, tarkim, jeigu tą tūkstantį pasiryžęs esi ilguoju laikotarpiu investuoti, tai nieks nežino, kokia bitkoino kaina bus kitą mėnesį, gal jinai dar labiau sumažės, tai jeigu tu arba padidės, tai, bet jinai niekada nestovės vienoje vietoje, tai bus amerikietiški kalneliai, tai tik tai kokio lygio jie bus. Nu, tai tu kiekvieną mėnesį, tarkim, kiekvieną kažkokią tai mėnesio dieną pirkdamas, tu pasidarai vidurkį kažkokį. Tai ir ta kaina tau, tu gal šiek tiek gali ir pralaimėti, jeigu tarkim, dabar pirktum bitkoinas 40 tūkstančių, ir tarp kitko, dar nepaminėjom labai svarbaus dalyko, bitkoinas tai 40 tūkstančių vienas vienetas, bet pats bitkoinas dar yra suskaidytas į mažus satošius. Tu gali to bitkoino nusipirkti ir už centus, nebūtina pirkti už ten taip, 40 tūkstančių iš karto. Čia bet kokią sumą gali įsigyti dalį bitkoino ir turėti. Tai tu pirkdamas kiekvieną mėnesį, tu gal ir negali pralošti, jeigu tu būsi labai sėkmingas ir iš pirmo karto pataikysi į tokią stebuklingą kainą, kur jau niekada tokia nebebūs. Jau, tarkim, labai mažai tikėtina, kad bitkoinas būtų, nu mažai tikėtina, kad kainuotų 5000. Gali tai būti, aš nesakau, bet mažai tikėtina. Tai jeigu tu dabar pirksi kitą mėnesį, dar kitą mėnesį, dar kitą mėnesį, tai tu automatiškai gausi tų metų vidurkį kažko. Taip. Kai žiūrinti grafiką, tu tiesiog, nu, protingai darai. Ilguoju laikotarpiu. Taip, ilguoju laikotarpiu protingai darai, paimi tą vidutinę kainą, o ne kažkur aukštai esančią kainą arba labai žemai, aišku, labai visi mes norim žemai, bet toks yra protingo investuotojo, nu, toks trumpas vadovas, laikytis disciplinų, nepulti. Čia sutaupytum ir streso, ir tų bemiegių naktų, nes jeigu tu iš karto viską sudedi ir ten, aišku, jeigu tu nori rizikuoti ir gaudyti tą šuolį, pirmin, pasiryšk stresuoti ir varyk. Jeigu tu nori kaupti pensijai ar kažkam 5 metus, tai tau net nereikia tada pergyventi tos kainos pokyčius, nes tu tiesiog dedi
Ir, bet vėlgi, tada dar prieikim prie to, kad per va, tas visokias, kaip tu minėjai, ar ne, ar ten Binance'us, ar per tokius reikėtų investuoti, ar ne, ne per Revoliutą, kur, sakykime, Revoliutą tau nepriklauso kripto. Revoliutą, ja. Jeigu tu perki tą platininį planą, ar kaip jis ten vadinasi, tą, aš jau Revoliutų nesinaudoju, tai nepasakysiu, bet anksčiau bent jau tai buvo. Jeigu tu perki tą 12 eurų berods per mėnesį, papildomas mokestis yra, tai tu tada gali tas kriptovaliutas ten peržiūrėti. Bet jeigu standartinis vartotojas esi, tai tu perki tik tai kursą. Realiai tu neturi tų kriptovaliutų pas save. Tu gali vėl jas parduoti, bet tu negali jų persiųsti kitam žmogui. Tai taip. Esminis dalykas kriptovaliutos ir yra, kad tu nepriklausai nuo bankų. Tu kada tu nori, tada tu pervedi. Kada tu nori, tada tu užstatai tas kriptovaliutas. Ir tarp kitko, šiais metais, bent jau mano manimu ir daugelio kitų apžvalgininkų, tai turėtų sužibėti būtent DeFi platformos. Tai DeFi tai yra decentralizuoti finansai. Tai iš esmės, kai tu galėsi, nu, kaip dabar yra pas mus Lietuvoje, tarkim, jeigu tu niekur nedirbi, tai gali į banką net neįti prašyti paskolos būstų ar kažkur. Tai. Kad ir tu pinigų turėsi kažkokią tai dalį, tarkim, bet nieks tau paskolos nesuteiks. Tai ką reiškia decentralizuoti finansai? Tai reiškia, kad tu nereikia to pasitikėjimo, kad bankas, tarkim, tikrina tave, tai šiuo atveju niekas nieko nepažįsta, niekas nieko nežino, tu pateiki, tarkim, turi vieną savo bitkoiną kažkokį, tai ar ne, įsigijęs, nenori jo parduoti, tu jį pateiki tam tikrai platformai DeFi ir gali gauti paskolą už tai. Aišku, 100% paskolos negausi, bet tai galėtų būti nuo 50 iki ten 60, 70, kai kur 70 gal nelabai, bet 50% tai tikrai gali gauti tos vertės paskolos ir naudotis tais pinigai toliau. Bet bitkoino tau nereikia parduoti, jeigu tau reikia kažkokiam, tarkim, statybom ar nežinau, mašinos pirkimui ir panašiai. Ir tos pajamos yra neapmokestinamos. Taip, moki nedidelius palyginti procentus ir jeigu tu bitkoiną parduosi, persivesi į savo banko sąskaitą, tai kas bus? Tai jeigu didelė suma, tai tarkim VMI ar kažkas tai finansinių nusikaltimų kažkokia, tai institucijos jau galėtų tavęs paklausti, iš kur pastatė pinigai. Bet kaip būtų, jeigu tu pasiskolinai tos pinigus? Tai automatiškai tau nereikia mokėti jokių... Protingi, turtingi vyrai sako, kad kuo daugiau turi, viską užstatyk ir niekad nemokėk mokesčių. Prisijimi paskolų savo turto, turi pajamas, dengi tas paskolas ir naudoja tas pinigus dar plačiau, dar ir jis sako, iki gyvenimo galo nemoki mokesčių, nes tu turi daug paskolų, tu esi skolinti. Tai, ta prasme, visos įmonės taip daro, didžiulės tie gigantai ir taip toliau, jie moka mažiausiai. Aišku, jie ten sumoka, sakykime, per atlyginimus ar ten per kažką, per mokesčius, bet kas liečia tą didį turtą, didžiasias sumas, taip išvengiamai. Protingi žmonės ir daro. Tai va, yra galimybė ir mažesniem tokiem, ne tokiem dideliem. Tai aišku, čia etinio klausimo aš nevertinu, ar čia galima taip daryti, negalima. Vieni sakys, negalima mokesčių nemokėti. Bet, nu, nežinau, jeigu čia yra tavo prakaitų uždirbti pinigai, tai tavo ir sprendimas turėtų būti kas. Nu, taip. Nebūtinai pasitikiu, ar ne, nu, pasakys man, nu, tokia sistema geresnės nieks neišrado, demokratija, bet aš nepasitikiu politikai, kaip panaudoja mano pinigus, kaip jie tvarko gatves ar perka ginklus kariuomenį, armiją, ne. Tai aš kažkiek ir turėčiau turėti galimybę spręsti pats. Spręsti pats, be abejo. Tai labai geras apibendrinimas, sakyčiau. Tai vat kriptovaliutos tai ir suteikia galimybę spręsti pačiam. Nes tie pinigai, ką mes banke turim, tai mums šiandien jie atrodo, kad jie mūsų. Ateis laikas, ateiti, tarkim, kažkokia karinė padėtis ar kažkokia nelaimė ir tie pinigai pasirodys, kad ne mūsų. Pasakė Šimonytė, kad reikia panaudoti rezervams didinti, kurių nebėra, nes jie išleido, duokit čia ir viskas. Ir tu nebeturi. Taip. Galvojai, kad esi saugus ir ramus ir labai greitai tai nebėra. Tai va tam milijardierių, kaip jo pavardė dabar, jau tams užgalšviesiu, užsidėksiu Robertai, atsiprašau. Tai tas milijardierius, kaip jo pavardė dabar čia palauk? Man irgi pakibo
Michailas Fridmanas, tai va 10 milijardų vertės turto turintis žmogus, jisai turbūt nelabai dabar džiaugiasi šitą sistemą dabartinę. Sakau, bent jau pradėkime domėtis. Ir jau bus pradžia. Taip, taip, nes tas tais dabartiniais labai tokia atvėrė, tokia, sakyčiau, netgi Pandoros skrynės tom sankcijom dabar tai šaldymais turto ir taip toliau. Jeigu jie gali ruso Anglijoje, ne, o tai kodėl jie negali anglo Anglijoje, prancūzo Anglijoje, anglo Prancūzijoje turtą šaldyti, atiminėti ir taip toliau. Čia, kodėl negali sukilę revoliucionieriai Prancūzijoje, nait kažkokio savo miestelio milijardieriaus pakratyti, nes prieš tai pakratė rusą kažkokį. Ta prasme, čia tokia situacija labai dviprasmė ir vakarai taip viskas gerai, nesakau, kažką daryti, tipo reikėjo ten dėl situacijos tos ir taip toliau, bet čia iš dalies yra šūvis savo į koją ir čia tik laikas parodys, kas dar įvykti gali. Nes liaudis jaudrinta iš po paskutinių visų įvykių 2 metų ir taip toliau, kainos skyroketina, kur ten, tarkim, Amerika investuoja, importuoja 10 ten max procentų iš naftos iš rusų, bet dabar kaltina Putiną, kad pas jos kainos padvigubėjo benzinu. Tai kažkada tas turės sustoti, nu negalės vis laik Putino kaltinti visko, žinai. Tai... Nu, taip, taip. Tai ta Pandoros skrinė, tai be abejo atverta yra ir iš tikrųjų, ir aš pats buvau truputėlį nustebęs, kad yra tokių kontrolės būdų. Bet labai tokia įdomia istorija, šiandien parašiau Facebook'e, jeigu nežinau, dabar atpasakosiu truputėlį. Rusas, tikrai istorija, iš tikrųjų 20 metų, skaičiau čia jo tokį blogą, perspektyvus žmogus, gyvybingas, labai išsilavinęs, baigęs daug kursų, klubų veiklos įvairiuose dalyvauja, atidarė dizaino verslą. Šio laikiškas verslas gauna užsakymus iš užsienio kompanijų, prisisamdė darbuotojų, nu ir atėjo vasario 24 diena, karas. Mastercardas, Visa, banko sąskaitos, viskas. Negali savo tų pinigų naudotis, tarptautiniai pavedimai neateina, užsakovai dingo, darbuotojai grasina, kad paskus kažkam instancijom ir ką žmogeli daryti. Talgas mokėti reikia. Tai va, ta sistema, sakau, kiek mes esam nepriklausomi nuo jos, tai čia mes norime, kad tai būtų, kad viskas gerai, kad niekas niekada nesibaigtų, bet imti gyvenimą į savo rankas, iš tikrųjų, tai bent jau pagalvoti apie tai, kaip tu tą gali apsisaugoti, kaip nuo to, nuo tų pinigų nuvertėjimo. Vienas iš būdų, sakau, nenoriu raginti žmonių, bet bent jau pasiskaityti apie bitkoiną, bent jau pagalvoti apie tai. Pradėti jo domėtis, taip, taip. Kaip tą patį, žinai, tą patį istoriją palėtė kitą milijardierių rusų, tai Abramovičių, žinai, Čelsi, jam liepė nusišalinti nuo Čelsi. Jam liepė nusišalinti nuo Čelsi, ten taip toliau. Aišku, ten vėlgi, ten labai yra, mums ką pasako spauda, tai yra toli gražu nuo tiesos, nes ten labai tos terminologijos pas anglus tos pačius, ar ne, kaip jie ten pasakė jam daryti, nedaryti, nes vėlgi jis įsipareigojimus, tai turi algos, stadionų išlaikymas ir taip toliau, tai jam negali visko uždaryti, tiesiog pasakė nedalyvauti. Nu tai jisaigi nesėdėjo kiekvieną dieną ofise ir nepasirašinėjo čekių žaidėjam algų. Yra valdyba, yra dar kažkas. Tai kaip dabar jie įrodys, kad jis dalyvauja ar nedalyvauja, žinai. Ar tą pačią jachtą ten kito milijardierio, sakė prancūzai, areštavo. Nu tai areštavo, tai už mėnesį nuims areštą ir viskas. Tai visai yra, bet parodymas tas pats, kad yra pavojus tau, kaip jie visi išsibėgo į saugę šalį, išsivežė turtą iš savo šalies, ne, ten jie nėra saugus pasirodo ir jie turi irgi galvoti, kaip reikia elgtis. Ir va, šiandien klausiausi. Nu, ne, vat apie Čelsi, žinai, kad šnekėjo, rusų ten tokie analitikai šnekėjo, kad vat kaip, nu kaip tu vėlgi įrodysi, kad jis nebedalyvauja veikloje. Nu, klubo, tai jie neuždarys, klubas, taigi ten irgi verslas, visi supranta, ten didžiuliai pinigai, visas tas futbolas pas juos nuo pačio klubo iki fanų, iki miesto dalies, iki tarptautinio masto, čia nėra tiesiog
žinai, kažkas tai parduotuvėlė. Taip, ir dabar vat, iš tikrųjų dar vienas palyginimas su lietuviška Lifosa Kėdainiuose. Taip. Ir vat, rusas turintis tų akcijų gavosi taip dabar, kad nukentėjo visi lietuviai dirbantis tenai. Tai miestas sakau, negalvot reikėtų apie tai, kad va, čia tiem rusų oligarcham ar ten kažkokiem tai žmonėm. Iš kitos pusės, jeigu tu būsi susijęs, net nežinosi su tuo, automatiškai gali gauti taip per nagus, kad žiūri, neturi ką valgyti. Tai nu, taip. Reikėtų apie tai irgi pagalvoti. Ja, visam šitam kontekste, rusų baudimo kontekste, labiausiai kenčia ir nukentės Europą. Ir Amerikas, rusų, tai be abejo, nukentės, bet apie mus niekas nekalbės, kad mes nukentėjom, atlifosos, tarkim, darbuotojai negauna atlyginimų, ar mums čia dėl tos kauda, ar mes kažką tai darom, nedarom. Kėdainiams tai, tūkstantis bedarbių yra didžiulis skaičius, ir Lietuvos skaičius. Tai dar jie kol kas dirba, kol kas ten nuotaikos dar darbingos, bet nežinia, kiek tai... Nežinomybė orė sklando. Ir vėl, visas tas sąskaitas atrodytų pinigai tavo, bet Šveicarijoje vat, sankcijas išleido rusam ir tiem oligarcham ir viskas. Ir automatiškai Lifosa gavo per nagus. O jeigu, tarkim, naudotus, nu aišku, čia idėja fix, negalėtų taip daryti. Jeigu naudotųsi decentralizuotam kažkiam sistemam, tai automatiškai jau tos aktyvus savo galėtum šiek tiek labiau kontroliuoti. Nu taip, taip. Bankai esančius planus. Tai visi šie dalykai ir pastumės dar daugiau šitos rinkos tobulėjimo, aš įsivaizduoju, ir įstatyminiai baziai netgi lobizmas prasidės, reikia manyti. Bet kaip sakom, problema, aš kažkur girdėjau tą mintį, kad kripto rinkos problema, kad nu, daug yra atskirų vienetų, ir neturi lobizmo, jie neturi bendros tos sistemos, kas eitų už juos kovotų. Taip, tai tų bitkoino advokatų įvairių yra, tokių, kaip vadinkim ten Jackas Dorsey, Mike'as Sailoras ir dar galybė kitų, bet už pačio bitkoino nėra kažkokios tai įmonės, kažkokios tai. Tai yra tie žmonės, kurie mainina tą kasą, tą bitkoiną, jeigu lietuviškai išversti. Jie stovi už to. Tai yra ir kazakstanietis, ir nežinau, moldavas, ir prancūzas, ir lietuvis, ir bet kuris kitas, kuris sugalvotų prisijungti prie bitkoino sistemos, jisai yra ta įmonė už bitkoino. O kas eitų kalbėti, tarkim, nu, sakau, čia irgi sistema tokia su dviem dugnais, kur tu... Atrodo, kaip ir viskas gerai, bet nėra advokato tikro. Nėra, kas eitų, sakytų... To svorio bendro nėra, yra daug pavienių. Tas, nu, bet vat šitie visi dalykai. Ne, viskas ir tobulės, viskas ir eis. Tokio dydžio market cap'as, jis pats už save kalba. Visi tame labai jau įsijautė, įsidirbė iš šitą reikalą. Jie spręs, kaip reikia mums sukurti kažkokią tai bendruomenę ar kažką, kad atstovauti save ir visą tą platformą. Taip, bet aš sakyčiau, vis tiek reikėtų žiūrėti tų didžiųjų judesius, ką jie galvoja pirmiausia. Čia nuo mūsų mažai kas priklauso. Nu, taip, be abejo. Tų didžiųjų kompanijų, kurios valdo milijardinius aktyvus, tai bitkoino aktyvus, tai jas reikia labiausiai sekti, žiūrėti, ką jie galvoja, ką jie kūrė, ar jie parduoda, ar jie perka. Tai... Iš tikrųjų, atsakymas yra visi jie perka visus metus. Tai, tai vat, kitam kartui pagalvojau, galėsim vat, giliau pakalbėti apie vat, kas perka, kas valdo. Ne, viena iš temų galės būti, kad gal išgirsim, nu, negal, ta prasme, pašnekėsim apie fondus, apie žmonės, apie kažką tokio, kas labiau, kas advokatauja šitam dalykui. Tai va, galvoju, galim šį vakarą baigti tą gaidelę. Smagiai visada, kaip visada pašnekėjom, viskas labai... Tai visada antrą kartą? Nu, jau visada. Jau visada. tai gerai, tam kartui tiek, dėkui, susišnekėsim mūsų su tavim vėl kokią dieną pasidarom už kažkiek tai laiko. Dar vieną laidelę, ačiū visiems, kas klausėt. Duokit atsiliepimų, pasidalinkit su kitais žmonėm ir iki kitų kartų. Gero vakaro. Yeah. Iki.